Šiandien mes žaidžiam Beastwarm. Ir aš biškį buvau pažaidęs, tai va, mes turim jau naują, nu, savo, kaip ta kuprinė, nu, medaus. Ir dvi bitės su dviais leveliais. Taigi, mes einam, tai kaip prisimenat, kita bitė kainuoja 2500. Tai gerai. Tai mes einam rinkti medaus. Viskas, pridinkom čia. Tai gerai, mums reikia 5 bičių, jeigu norim eiti į antrą levelį. Ir kaip tam prisimenu, buvo voras milžiniškas. O dabar čia augalas atsirado, kaip taip? Nugalėkit į bites. Taip, nugalėkit, nugalėkit. Tai gerai, mano bites nugalėjo jį ir dabar mes turim počiutį. Kaip tu savo? Pinigų gavom, kaip gerai. Tai gerai, mums reikia vėl pagalą. Tai o kas ten? Pirmą kartą matau. O, jeigu čia galinu, jeigu nori, galinu supirkti. Hello. Viskas. Oi, man davė. Aš galiu iš jos gauti tokių. Tai gerai, mes varam pasigerinti savo bitį į levelį. Rise a bit to level to complete. Feed a treat. Treat? Ai, treat to your bees. Gerai. Jeigu pamaitinsiu... Ne, rinkit mano medaus bitės, blogos bitės. Gerai, tai aš šiai duosiu. Gerai, jau trečias levelis. Ir dabar daug greičių galės. Gerai, mes varom pas tą meškiną, kad galėtumėm jau turėti, nu, jau kitai bitį trečią levelį. Tai gerai, varom. Tai gerai, mes jau čia. Jį davė? Jo, mums davė. Jį trys, kokį jį profi. Tiket. Aš nesuprantu, kad šitą tiketą galite. Einam dabar pasidaryti dar kokius trys. Tai visiems bus jau ketvirtas levelis mano bitėm. Jahoo! Tai gerai. Dodam dabar... What? Tai, up level. What? Mes praradam visą? Tai, tikriausiai labai gerą mes padarėm. Kas čia man parašė? Ai! Dieve. Tai gerai. Renkam medų. Ir viskas pilna mums. Gerai. Mano bitai 3 leveliai ir 2. Tai ką man antrą reikės padaryti? Eisim pas tą vėl meškiną, kad mums duotų ir pagerintų mūsų levelį. Ir aš labai norėjau trečios bitės. Gerai, to jau bus pilna mano kuprinė. Gerai, to jau bus pilna mano kuprinė.
reiškės? Tu spėjai, ha. Gerai. Kiek daug jau turiu pinigučių. Eik tu sau. Tuoj galėsi pirkti trečią bitę. Turim jau 2016. Tai varom dar kartą pririnkti. Bum. Bum. Ar man antrą bitę taupyti, ar kaip? Ar kaip? Einu į tiesiog į parduotuvę nusipirkti kitą tantą. Šaltus. Ai ne, tiesiog taupysiu iki bitės. Gerai, mes varom. Bumt. Kiek daug tokių eikti savo. Bum. Šiandien, jahu, kiek daug užsidirbom. Tai gerai, mes bum. Tai gerai, blueberry. Ką su blueberry gali daryti? Gerai, mes varysim toj namo. Tokia liu. Tai gerai, mes tos du duosim ne bitį, o savo gyvūnį naujį bitį. Gerai, viskas. Pripildyta. Jo, šeštas levelis bitės. Kaip tu savo, puiku dešimtą žiūrėkia, tai. Duos, kad būtų po lygijams. What? Praradau visą. Daug levelių. Galim nusipirkti naują bitę. Pasakykite, pirkti ar ne. Jeigu norit, kad nusipirkčiau, paspauskit laiką. Gerai, mes turim naują bitę. Tai gerai, mes varom bitėm turėti naują draugą. Ir 1, 2, 3. Turim naują bitę, tokią pačią. Nubiška. Norėčiau labai profiškos. Pačio profiškiausia. O ne tokios nubiškos. Tai mes taupom dabar iki 2200. Tuoj bus jau. Užauginti augalą. O, dėl to jau faus. Labai noriu jo.
Gerai, greitai visus bitės paimkit mano medų. Čin, čin, čin. Ačiū, kad įčiau visus bitės. Čin, čin, čin. Pasil žiauriai greitai. Paima visus bitės medų. Čin, čin, čin. Gerai, mes jau užsidirbom daugiau net pinigų. Negu trijom sinių. O, dar paaugo tikriausiai. Tuoj turėsim tą nuvaryti. Gerai, va. Taip, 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 taip. Taip, taip. Ja. Turim ženkliukas. Kurio žiauriai. Leave shop. Man užvagė biškį. Varom, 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 bitės visos. Varom, aš turi ženklės. Ir daug greičiau dabar galėsiu. O, daug greičiau galiu dabar viską išskinti. O viena, bet labai čia daug. Septintą kartą iškirtam. Gal jau, dar gerai.
Varom. Atrodo čia betvarkė. Kur dabar tas augalas man keista? Gal ten varom paieškoti? Nes aš galvoju, kad ten šiaip. Ne? Gerbiai kitas nors mane. Aš noriu tik kitam eiti. Gerai. Bykis. Kažkė. Man reikia penkių bučių bičių. Gerai. Gerai. Mes tikrai turim tokius trys, vieną ir tokį. Gelbėkit, bitės mane, gelbėkit. Bitės, gelbėkit mane gal, galit? Šokau. O, dėdė, šokom, mes pabėgom nuo bičio. Bravo. Oi, nu ko čia tas prūdas? Gerai, paimkit medų visi, paimkit medų visi. Palaukit. O, matau, žiūrėk, kad matot. Bičia matau. Tad ir spinneriai, tun. Tikriausiai nebebūtų, dar yra spinneriai. Round. Gerai, mes jau turim tiek pinigų varom. Visko lyva, simplai. Gerai. Mes nusipirksim jackpacką. Laivų šop. 2500 galim dabar prikirsti. Eik tu sau. Kiek daug. Gerai, mes duosim tai bitį. Gerai. Ką tas daro? Trečias levelis. Gerai. Ir su to nieko. Gerai, einam prikeristi. O, va, kur dabar augalas atsirado. Gerai, kertam tave. Kertam tave. Gerai, gal kaip augais duoda, kai nors. Jo. Gerai, kertam. Bet čia atsinaujina šiaip su augalu, aš niekada net nežinojau. Oi, jau visus pragdino kažkas biškė. Augalo. Ir kiek jau mes čia prikirtam. O, čia vieno, kad nebūtų jau pilna lengvai. Dar čia ne pilna. Čia sunkiai turi būti pilna. Ir kertam. Čia jau senai abitos būtų kuprinės plumas, bet dar čia ilgai plumas bus. Bumt, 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 antra, bumt.
cibom, cibom, cibom. Cibom, cibom, gerai. Trečia. Bum, cibom, cibom. Gerai, va dar dvi. Bum, cibom, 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 cibom. Dar biškai bum, cibom, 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 cibom. Gerai, dar ieškom, dar ieškom. Čia dar nuvykti. Bum, cibom, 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 cibom. Jau viskas, iškirtam. Bumt, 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 iškirta, bumt, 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 iškirta, bumt, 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 iškirta, bumt, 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 iškirta. Gerai, bumt, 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 iškirtam, kaip greitis, ką kirtinėm, bumt, bumt, oi, bumt, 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 iškirtam, bumt, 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 iškirtam, tuoj iškirsim visą, eik tu savo, bumt. Žiūrėsim pilną kuprinę. Vat, vat, pilną pilną tėlę kuprinę. Bumt, bumt, bumt. Viskas pilna, pilna. Varom pilną, jehu. Gerai. Kol jie jums, aš jums biškį duosiu daiktų. A, gerai. Jūs darykite, aš jums duosiu daiktų. Kas tu būsi? Gerai. Tikriausiai žiauriai daug įsidirbsim pinigų žiauriai. Aš galvoju tiesiog gal labai daug. Gerai. Kiek daug jau užsidirbinėjau pinigų, žiūrį, daug, daug. Eik tu savo. Gal to jau viskas bus pinigams. Nu, medai jau žiauriai daug, jau greit baigsis, bet žiauriai daug užsidirbam. O dieve, jau turiu, pasakysiu, kai užsidirbsim, pasakysiu, kiek turiu pinigų jau. Toj. Vienas, du, trys, jau. 3900, oi, dar nepalaukit, iš naujo biškį nesidar bitės turi paimti medą. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gerai, 4010 pinigų turiu. Eik tu sau. Kaip fainai. Ha. Tai gerai visi. Viso gero. Padėkit kiek... Plaukit, dar atsiprašau. Tai nusiperkam gal antrą kiaušinį. Kas nori, jeigu norit nuo antrą kiaušinio, paspauskit laiką. Ir vėl. Gerai. Gerai. Viskas. Gerai, varom. Arba dar ne, biškai dar prikisti noriu. Nors man biškai dar pakirtinėti gėlių, kad gaučiau iš jų medaus. Bumt, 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 viskas. Gerai, varo. Gal dabar jau užsidirbsim kitą kiaušinę. Flower.
tas. Tai gerai. Ai, jau tikrai galim nusipirkti aušinį. Kaip fainai. Varom, prašau, kad tik jau kitoks būtų. Nu, tas bitė. Prašau, kad tik kitokia bitė būtų. Ta, apsidžiaugiu, kad nupirkau antrą bitę. Tai gerai. Va čia padėsiu. What? Basic bee. Visur tik turiu paprastas bitės. Tai gerai visi. Jeigu patiko, padėkit, kiek norit, padėkit laiką. Ir dar nepamirškit padėti su subscribe'o. Tai viso gero. Ate.